mice are coming. Žinote apie Daniją? Apie Daniją? Nu ką, dirbau. Ten pas vieną ūkininką. Danija yra nereali šalis. It was 20 years ago, 1992, March. And we came by bus to August. And the first thing that I did, I went to a supermarket and I saw these huge lines of dog food. It was so colorful, I had no glasses, so I saw like 20 meters of dog food. And I thought, so how much they have dogs? It was magic. It was my first country abroad. Labai gražu, kad tai yra šalis ant jūros kranto ir šiaip tiesiog nelabai gražu. Ką apie Daniją žinai? Labai daug darbo lietuviams. Kas yra Danijos sostinė? Legolendas. Very good country to live, to marry, to die. I have some friends. They send me this beautiful thing made by Georgi Jensen. I really like it. Žinot, ką nors apie Daniją daugiau? Jo, žinom, šalis gražiai. Jo, tikėsim ten, tikėkime, ten nuvarysim tada, jo. Just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. Cause it's too much, yeah, it's a lot to be something I'm not. I'm a fool out of love, cause I just can't get enough. I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know. Synchronize.
for you. I even did my hair for you. I bought new underwear, they blue, and I wore them just the other day. Love, you know I fight for you. I left on the porch light for you. Whether you are sweet or cruel, I'm gonna love you either way. Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you. Cause I, oh I, can go a minute without your love. Like a satellite, I'm in an orbit all the way around you. And I would fall out into the night. Can go a minute without your love. Love, I got it bad for you. I saved the best I have for you. You sometimes about now, the funk soul brother, check it out now, the funk soul brother, right about now, the funk soul brother, check it out now, the funk soul brother, right about now, the funk soul brother, check it out now, the funk soul brother, right about now, the funk soul brother, check it out now, the funk soul brother, right about now, the funk soul brother, check it out now. Funk soul brother, right about now. The funk soul brother, right about now. About now. About now. About now. O esat ką nors girdėję apie Tistedą? Apie ką? Tistedą, miestas toks. Žinau, kad miestas irgi yra labai gražus, kad jis yra ant fjordo kranto ir ten gyvena Marius. Ar girdėjai apie miestelį Tistedą? Mario, labai norim, kad tu išmoktum lietuviškai nors keli žodžius, kad galėtume mes su tavim pakalbėti, pasveikinti. Tai, kur tu išmoksi lietuviškai, mama tave pamokins, aš pradėjau mokytis daniškai. Štai mano turi.
priaugo prie Els kėdėte eilę, kiek link viet tyl lituojame. Eilę, kiek link viet bet slef for redre. Momo ir mofa. Eler on sker et lituojame. Tokie yra žodžiai. Jeigu ką nors supratai, man pasakysim šiaip, tai linkim tau. Mariau, tu penikėjo. Labas, Mariau. Sveiki, aš noriu pašokti šokį pavadinimo penikėjo. Didelį penikėjo. Solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba.
Andriau, važiuojam į Daniją, pas Marių. Mariu iš Danijos. Sveikatos, laimės, gerų draugų, pinigų, kaip ir visiems čia šiandien dalykų reikia. Mes norime to palinkėti gerų metų, gerų pažymių. Tai linkiu Mariu, tiesiog sėkmės. Gero oro. Gero oro. Linkėjimai. Labai patiškai. Linkėjimai! Marius, wish you good luck. Už tave. Čiki piki, graži šventė. Labai graži. Mariau. Mariau, tau iš Lietuvos linkėjimai, sėkmės, sutvirtinime. Tai va, linkim daug laimės, džiaugsmo, šilumos, saulės. Jo, ir viskas tu geriausia. Gražių panelių. Jo, gražių panelių. Ir kad sektųsi. Ir šiaip, meilės daug. Jo, daug meilės. Daug draugų. Visų svajonių išsitai. Pildimo. Ir atvažiuok į Lietuvą. Mariau, tau linkėjimai iš Kauno, iš Lietuvos, sėkmės tau. Kad tos tokia sektųsi, tu būtum laimingas ir grįžtum į Lietuvą. Nu, linkėjimai iš Vilniaus į Daniją, labas. Taip, sėkmės tau, tikiuosi grįžti čia. Kokius į Daniją linkėjimus nusiūstumėt? Ačiūs grįžiausiu. Mariau, linkiu tau meilės, laimės ir dainų. Sėkmės jam, ten liko draugų, sėkmės jam darbė. Tai Mariui linkime visgi išvažiuoti kažkur iš to Danijos ribų karts nuo karto. Gal net į Lietuvą. Dar siūlome į Turkiją nuvažiuoti Mariui, kur labai gražias daro važas, va tokias visokas, su tulpėmis. Tai norėčiau palinkėti didingos muzikinės karjeros. Norėčiau pigesnio kvietimo į tavo naująjį koncertą. Aš tau linkiu pačių gražiausių dalykų. Mariau, tai linkiu viską žiūrėti su šypsena ir su optimizmu. Mums tikrų ministerijos mes įgojame varstykinti Lietuvos ir Danijos šalių santykius. Jeg er Marius. Jeg ønsker dig held og lykke. Først og fremmest i skolen, men også i livet.